Ketvirtadienį Kolumbijos sostinėje Bogotoje popiežius Pranciškus susitiko su šiame mieste centrinę būstinę turinčią Lotynų Amerikos vyskupų tarybą. Tai yra su 60 vyskupų atstovaujančių visiems žemyno vyskupams, kurių yra apie 1500. Bažnyčios misija tai ne įvairių pragmatinių projektų visuma, sakė Pranciškus. Bažnyčios misijos esmė – tai Jėzaus misijos iškelimas visos bažnyčios gyvenimo centrą. Lotynų Amerikos bažnyčių atstovams popiežius priminė savo pasisakymuose ne kartą minėtus pavojus, kurie labiausiai kenkia bažnyčios misijos veiksmingumui. Evangelijos žinios ideologizavimą, per didelį dėmesį sutelktai pačios struktūros veikimą, o ne į Evangelijos žinią, klerikalizmą, dėl kurio nesugebama prabilti į žmogaus širdį. Bažnyčia neturi būti suvokiama kaip institucija, sutelkusi visas jėgas į savo įvaizdžio gerinimą. Bažnyčiai yra skirta misija išeiti iš savęs, nešti Jėzų žmonėms, liudyti jo artumą ir meilę, skelbti ir liudyti Evangelijos konkretumą.